Nieko nėra. Palau? Nieko nėra, tik laidai prakišti. Pala, kaip kuba? Va taip, kuba vieną atidarom. Ir tada čia dar vieną kubą reikia. Wait. Ok, mes, man atrodo, apėjom sistemą. Juos. Nepaėjo, pala. Gerai, kurias duris atidaro, reikia išsiaiškinti. Ir šitas atidaro pirmas duris. Čia, jeigu aš atidarau, tai čia va tik šitas atsidaro. Tai ką man dabar daryti tada? Kažkas turi būti tokio, kad galėtų man tenais vietoj to kubiko būti. Arba, nežinau, arba dar vieną kubą gauti iš kažkur. Ir čia, o, vamzdis yra gerai. Sukam. O jazau. O jazau, atsiprašau, pridirbau. Sveikas. Ir tai tau dar reikia sėklas ir tavo moliugai užaugs, ar kas čia bus? Galim pabandyti padėti tam fermeriui tada, bet kaip jam reikia padėti, iš kur man tą raudoną sėklą gauti klausimus? Ir čia kempinės yra. Šitas kempinės buvo kaimukiai netgi. Aš jeigu uždėčiau va čia kempinę, ne? Nežinau, ar tai padės. Ir give money. Ką, kokius dar pinigus? Tai čia yra vaisių. Ai, raudonos sėklos, čia sėklos, pala. Gerai. Raudona sėkla ir put them into my machine in the cave. Seeds are behind the store. Pala, gerai, tai reikia klausyti. Kas tenais? Tenais jau patruliuoja kažkoks patsukas. Einam mes jį sušaudytoj. Oi, kur jisai čia, man vos manęs nenušaudė. Ateik čia tik tais, va taip. Ir žodžiu, raudona sėkla reikia dėti į mašiną kažkokią. Dabar klausimus, kokia ta mašina. Aš noriu užsukti pirmąjį trobelę, gal čia kažkas yra. O, kurmi. Gun critical damage. Gerai, man šito reikia. Word critical damage, okei, okay, paimsiu. Kas čia, awesome meter. Nežinau kas, tai, okei, okay, aš tiesiog kietumo ženklą turiu. Aš kiek pamenu, yra, pagrindiniam kaimelį yra šitas dalykas. Yra ten 80 kietumo turi ir tada, wow, max coins. Yes, let's go, gerai gavau. Šiaip jeigu, man atrodo, būčiau vėliau panaudojęs, gal būčiau turėjęs daugiau monetų. Nu dabar nebežinau jau, koks skirtumas. Kažkur urvas turi būti ir turi būti mašina, kuri aktyvuotų tą sėklą. Pala, čia matau lent 23 kietumo, tai aš galiu atidaryti šitą vietą. Heck yeah! Ar čia urvas? Ar čia šitas urvas ir yra? Okei, okay, čia mes turim apšvietimą. Atrodo, kad čia galbūt tas urvas ir būtų. Nesu įsitikinęs, bet čia, oho. Ir pala, čia yra slapta vieta. O, pinigoj mano. Kur man... Ai, vau, čia sėkla nubėgo gerai. Šis dalyks yra grinai tas pats dalyks, kuris yra pagrindiniam kaimelį. Čia kažkokie dizainai yra, turi pasidarę, nežinau. Ar aš galiu įdėti kažkaip čia? Oba, įmerkiu aš jį. Ir dabar paspaudžiu, nieko nenutinka. Nesuprantu aš. Nu va, tenai sėkla sėdi, bet čia labai didelis. Man dabar smegenis galvoja, masto... Pala. Ir kas čia kapai? Čia atrodo kaip vampyrų. Kur čia šitas veda? Ai, vau, čia tiesiog ratą apeinam, okei. Man dabar jau kilo idėja, jeigu čia ir kempinės, ar mes negalim kažkaip sugerti to vandens, pala. Tarkim, pasiemam kempinę, ne? Ir čia va, oba, numetam kempinę. Kaip Minecraft'e, ne? Bus wet sponge. Nes, sako, reikia vandens ir reikia raudonos sėklos. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš padaryčiau taip, ne? Čia sušlampa. O, what? Rimtai? Oh my god, aš negaliu patikėti. Čia rimtai suveikia, what, gerai. Mes dabar galim nunešti šitą šlapį kempinę. Aš net, aš negalvojau, kad tai rimtai veiks. Wow, kur yra tas urvas, pasimečiau, aš nematau per kempinę nieko. Ai, va, čia nais tiesiai. Aš kaip įsivaizduoju, taip turėtų veikti, reiškia, kempinė ir bam, tada, tik reikia neišspausti jos pilnai. Va, ir dabar, o, spaudžiam vandenį. Ir aš tiesiog gal paleisti turiu. Pabandom dabar paspausti mygtuką. Suveikė! Ir su viena kempinė užteko, pala. Ar neužteko vienos? Double health. Health fruits now give you 20 vietoj 10. Aš ką tik gavau 2 daugiau gyvybių. Bet tai gerai, aš šitą suvalgiau ką tik tiesiog. Man atrodo, aš ką tik suvalgiau šitą dalyką. Aš nežinau, čia tie efektai visam laikui bus, ar čia tik laikinai. Au, nu gerai, man jau to reikės tų vaisių, aš matau, nes aš su tais kaktusais. Gerai, tai tipo... Esmė, okei, okay, jeigu aš paimu dar vieną kempinę, reikia pabandyti. Give money, tu tiesiog sakai daug pinigus, nu gerai, va, aš nusipirksiu šitą dalyką. Jau turiu šiam 8, kodėl ne šiam 9, man dar vieno trūksta. Aš dar noriu pabandyti, tarkim, dar vieną sėklą, jisai nežino, ką aš eksperimentuoju, ir kurį man pažiūrėt. Nes čia, pavyzdžiui, žalia sėkla, aš bijau, gali būti, aš nusinuodysiu dar netyčia, bet reikia pabandyti. Spaudžiam sultis, nu šitas tai kažkaip neskaniai atrodo, nemeluosiu.
Gerai, ką tik apsirūkiau ir viskas. Bet aš tiesiog išgeriu, ta prasme, aš tikėjausi kažką ten ant tų moliūgų gal mes padarysim, bet aš tiesiog išgeriu jūs. Dar yra baltas sėkla, reikia pabandyti, o baltą gėrimą tikrai noriu išbandyti. Labai gerai atrodo. Ir aš gavau tiesiog vėl dievišką palaimą kažkokį. Kaktusai labai ironiški, dabar jie man duos daug gyvybių, o šiaip dar jie ir žalos duoda, jeigu tu juos įsitrinki. Įsitrink. Ir čia yra du violetiniai mygtukai. Šitas kubas atidaro. Šitas kubas atidaro. Šitas kubas, oba. Nu ir nafik tada. Čia nėra kažkokių slaptų kietų vietų. Galbūt pavyzdžiui, oba, nesuspėsiu, aišku. Šitą gal. O! Pala. Gerai, šitas atidaro kurį? Šitas atidaro turį. Pala. Dabar gali būti, aš užsistrigdinsiu save visiems laikam, bet aš galiu jį nušauti, ne? Aš negaliu jo nušauti, prašau nusišauk. Aš genijus.